Jis nuolatinis tavo gyvenimo palydovas. Kai sieki profesionalumo. Kai nori pramogauti, jis sugeba nustebinti. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Laida Reidas pristato Einhell. Įrankiai meistrams. Sveiki, čia Reidas, o ne kažkoks bibleidas. Čia rimta laida ir šiandien laidoje matysite. Dėja, laidą turime pradėti nuo įskaitinės avarijos į skaitinę avariją, tai avarija, kaip per ją sužeidžiami žmonės. Vieną gražų trečiadienį, 15 minučių po 8 valandos vakaro, Klaipėdos policija gavo pranešimą, kad Šilutės plente gamybinio ir prekybinio įmonių teritorijoje susidūrė du automobiliai ir yra sužeistų žmonių. 35 metų automobilio BMW 530 vairuotojas Tomas, važiuodamas į darbą Šilutės plentu ir pamatęs, kad tolumoje užsidegs raudonas šviesoforo signalas, nutarė sutrumpinti kelią, sutaupyti laiko ir pasuko į dešinę, ketindamas pravažiuoti gamybinių ir prekybinių įmonių teritoriją ir prie didelio prekybos centro išvažiuoti į Vilniaus plentą. Tačiau įveikus beveik pusę kelio, jis nepraleido iš dešinės atvažiuojančio automobilio Peugeot 206 ir mašinos susidūrė. Tai yra, nepraleido kliūties iš dešinės. Tomui matomumą užstojo stovinti sunkvežimis su lenkiškais valstybiniais numeriais. Be to, tiesiai akis plieskė vakarinė saulė. Tačiau vairuotojas dėl avarijos aplinkybių kaltino tik save. Dėl galvos sumušimo į ligoninę išvežtas 52 metų automobilio Peugeot vairuotojas Sergejus. Abu incidento dalyviai buvo blaivus. Klaipėdos kelių policijos biuro dėl šios avarijos pradėtas tyrimas. Negalvokime, kad čia tik mes galime policininkus filmuoti. Jie mus irgi filmuoja, žinokite, su puikios kokybės vaizdo registratoriais. Jie įsilėjo į reido reporterių gretas. Štai policininkų medžiaga. Jų balandžio 30 dienos darbelis Klaipėdos rajone, Kvietinių kaime. Automobilio Hyundai Santa Fe vairuotojas pamatęs policininkus sustojo ir pradėjo važiuoti atbulas, iš kur atvažiavo. Tai yra dėjo atbulas į teritoriją. 63 vairuotojui Vincui nustatytas lengvas girtumas. 0,45 promilės alkoholio. Gargždiškis paaiškino, kad prieš valandą remontuojant automobilį trise išgėrė 300 gramų degtinės, žodžiu, po 100 ant galvos. Variantas, kad aš nevairavau, aptartas nebuvo, nes viskas nufilmuota. Ta ketvirtadienį apie pusę 11 vakaro Kretingos policija gavo pranešimą, kad kelyje Salantai Grūšlaukė netoli Leliūnų kaimo nuo kelio nuvažiavo ir apsivertė automobilis. Vienas vyriškis prispausęs mašinoje, kitas iškrito. Kiek žmonių važiavo avariją patyrusiame automobilyje, skambinusysis pasakyti negalėjo. Įvykio vietą išskubėjo medikai, ugniagesiai gelbėtojai, policijos pareigūnai. Ir viens šalia vakščio į pagėris. Ir jau, kiek jau vidu buvo, prieš pasikabinti. Galvojim versti kabinti su visu mašinu, bet nesulaužyti nebeverti. O ištrauktas padėjo? Atvažiavo greitoj. Greitoj atvažiavo ir tu ją pat ištraukė. Ilga netrodė. Kas kur buvo? Tas buvo, kur sunkia buvo sužeis, buvo vairuotojų pusėje, už vairų. Ir prisekso diržą nupjovėm ir ištraukė. Liudininkai pasakojo, kad juos dideliu greičiu aplenkė Ford Mondeo, o po to vaizdas toks, jog atrodo automobilio vairuotas lengvame posūkyje net nebandė pasukti vairo ar stabdyti. Mašina nulėkė nuo kelio ir apvirto ant stogo toje vietoje, kur kitoje kelio pusėje taip pat apvirtus automobiliui prieš šias velykas žuvo 17-metis. Taigi, tokia ta tragiška ši vieta. Ford Mondeo automobiliu važiavo du vyrai. Abu skubiai išvežti į ligoninę. Vienas buvo be sąmonės. Aplink metėsi plasmasinę alaustarą ir degtinės butelį. Salone rasti automobilio pirkimo pardavimo dokumentai bylojantis, kad sandėris įvyko vos prieš dvi dienas. Pasirodo, iš užsienio grįžęs 23 metų Kretingos rajono gyventojas Nerijus nusipirko automobilį, pasigėrė ir važiavo. Jis anksčiau jau baustas už važiavimą išgėrus. Vairuotojai pažymėjimo neturėjo, o dabar dėl lūžusios kaukulės gydomas Klaipėdoje. Kartu važiavęs Kumpikų kaimo gyventojas gydomas namuose. Kretingos rajono policijos komisariate dėl šios avarijos pradėtas tyrimas. Šiais metais tragiškos avarijos tarsi apsėdo Kretingos rajoną. Kažkoks biesas apsėdęs tuos emigrantus, uždirba pinigų, nusiperka mašiną ir prisigėrė, nemato, kur važiuoja. Juk kitas jaunas vyras per avariją taip pat žuvo netoliese. Kai kelyje darbėnai Grūšlaukė, taip pat grįžęs iš užsienio, nusipirko mašiną ir pavažinėjo tik dvi savaitės iki savo mirties, to beprotiško skrydžio į medžius. Štai prieš girtuoklystės keliuose ir yra organizuojami reidai. Šį kartą Klaipėdos kelių policijos ekipažai įsirašė į tą patį Kretingos rajoną, kur užderėjo kraupių avarijų. Po 7 valandos ryto kelyje Salantai Darbėnai jau pirmas sustabdytas asmo policininkus nuteikė darbingai dienai. Visureigio vairuotojo organizme aptikta leistina norma alkoholio. Kiti buvo nei pagiringi, nei ką. Juk į turgų važiavo, juk penktadienis Salantose turgaus diena. Į turgų važiuojat? Taip. T
Tai turbūt jau blaiva būsit. Aišku, kad blaiva. Tai be abejo. Nes prigėrės, nu iki turgų, tai prisipirksi nereikalingų daiktų. Labas rytas. Labas rytas. Apsilankėt Kretingos rajone. Atsiprašau, mes retai lankomės čia? Ne, retai. Retai? Nu kada pliekėsi čia visi dabar Kretingoje, kaip čia dabar atvažiavam pažiūrėti, kas vyksta? Reikia, reikia. O jeigu ką, tai mes nepaklydom, žinokit, mes turėjom tikrai čia atvažiuoti, anksčiau dar iki tų, avarijų mes turėjom atvažiuoti dar. Tvarkingi blaivus ryte važiuoja visi. Kaip tik išvažiuosim, tai pradės pliektis, kaip visada. Mes patys iš Mėnelio. Tuo metu kitame kelių policijos poste kelyje Plungės Skodas buvo sustabdytas Salantiškio Dainiaus automobilis Peugeot 406. Vairuotojo organizme aptiktų promilių kiekio neišgelbėjo alkoholio matuoklio paklaida 0,43 promilės alkoholio. Šioje vietoje pamatęs policijos pareigūnus nuo dviračio nesėkmingai striktelėjo Erlėnų kaimo gyventojas Audrius. 2,48. Kadangi pristupė prieš transporto eismą, o ne pagal transporto eismą. Jau tada, kada mes surašysime protokolą ir bus atliktos visos kitos teisinės procedūros. Tvarkoj? Iš policijos gausi tu protokolą, iš manęs gausi atšvaitų dabar. Tokį ir geri. Tai rytą nuo tokio ir pradėdė alaus. Audriau, nuo tokio alaus pradėdė rytą, ne? Ačiū, dėdžiu. Panašiai, ne? Tik tai nesudaužyk šampano dabar. Nesudaužyk šampano, būk atsargus. Bet gerai. Gal turėtų maišę. Maišę rytą paskolinti. Piliečiai surašytas protokolas tik kaži ar gaus, kad nors valstybė iš jo pinigų. Ko gero, kad ne. Buvo pasikalbėta ir su kitais dviratininkais. Kaip sekasi? Gera. Kaip vinasi, gerai dviratis? Gera. Aš tavo į sniegą nesu? Ne. Sveiki, viskas, kad reikia. Nu tai super, super. Dviratis techniškai tvarkingas, ne? Taip, super. Viškai žiūri, nusisuksi ir viškai susudukiš ten. Apavėt. Sako. Na, na, na. Nu gerai, svarbu lėmenį ir viskas. Gal gerai. Iš toli minas. Na, supratau, gerai, sėkmės, laimingai. Tuo metu grįžkime į Grūšlaukės kelio postą. Čia sulaikytas neblaivus automobilio Opel Vectra vairuotojas Valdas. Jam nustatytas lengvas girtumo laipsnis. 1,5 promilės alkoholio. Kitoje sankryžoje prie Salantų sustabdytas kitas Valdas sakė, kad jis išgeria saikingai, o rimtoms girtoklystėms neturi laiko, nes salantiškis turi užsiėmimą. Bando neleisti numirti sovietiniams automobiliams. Žemaitė. Labas rytas. Labas rytas. Tu tą mašiną taip išpošęs esat. Nu tai į Pasvalį ruošiamas, dar turėtų 3 maskvičia čia važinėti. O kas tam Pasvaly ten bus? Tai atidarėm sezoną pagrindinį. Ten baikerio atidarimas? Ne, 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 senu. Senu automobiliu. Kaip? Senu mašinu? Taip, taip, taip. O kelintų metų į tos šitas jūsų maskvičius? 78. 78. Taip, pirmas 2140. Du kartus jau, čia šį metą, birželį mėnesį vėl važiuosiu. Savo kodų nu... Ir nuvažiuoja? Taip, jokių problemų. Mm-hmm. Nors buvo, Lenkijoje buvo problema, stabdė pranyką, kaip visų metų. Bet draugo ir iš Vilkaviškis atliekė, sutaisėm vėl į kalnus. Aišku. O Vilkaviškis koks draugs, kaip vardas yra? Kuperis. Kuperis? No. Kadangi pareigūnai labai išgyrė jo 1978 metais pagamintą automobilį Moskvič, jis nukūrė namo ir parvažiavo atgal jau su automobiliu ZAS, kad ir šį jo automobilį pagirtų, pagirė ir šį. Nu dabar apie šitą aparatą papasakokit. Nu važiuot pasikyti, mašinas keičiat kaip kojinės, supratau, taip? Pačiuoju benzino užsipilti, su šitą važiuosiu į Pasvalį. Į Pasvalį su šitą? Su šitą, bet benzins ir senas įpilti, reikia biškį. O tai kokį pilot benziną? 95. 9,5? O jam nepagadina motorą? Benzino nepagadins niekad. Todėl, kad, kaip čia pasakius, temperatūra benzino yra degimo tą patį, tik laikas ir kitoks. O čia yra greitai, nereikia 70 viršyti, viskas bus. Aha. Aparatūra? Jo, štai. Nu, priklauti, žinai, visuomet būdavo. Eik važiuoti, va į benzin, kur supelu, čia dieks neronda. Šičia, šičia. Jo, jaunuolė neapžina, kur, kur ką varek daryti. Aišku, nu tai... Du kaminai, du, va čia tos dusliarys jau patys išvėjo? Ne, būdavo, čia Latvių gamyba yra. Tik tai, nu, on galia jau sudėti ir... Rimtesni jau čia, jo. Nuo BMW matau. Ne, Volvo. Volvo? 850.
Abu automobiliai techniškai tvarkingai apdrausti, gali ir į Salantų kalną įvažiuoti. Stabdžiai yra, tiesa, ne visada. Vyriškis gyrėsi, kad su šio transportu be problemų važinėja po Europą, o dabar ruošiasi senovinių automobilių mytui Pasvalyje. Po pietų Klaipėdos kelių policijos ekipažai vėl pasklido po Kretingos rajoną. Na ir ką? Paklausykite, kaip žemaitės iš žeminių padangų gamina vasarines. Bet tai, ponia, kaip jūs čia pasakot, kaip jūs tos diglius ištrauksit? Taigi taip nebūna. Replėm, aš esu jėmus. Nu kaip taip gali būti? Nu kaip? O kaip po to tos diglius jūs atgal sustatot? Aš anu neapdėsiu, nes aš kitas kejais užėjau. Taigi tos geros žyminės padangos, nu, tos geros žyminės padangos. Slyst. Kur slyst? Žymos laiks slyst jau. Anos nebėra stabilis. Bet man kitas dalykas įdomu, kaip jūs tos diglius su replėm ištraukėt ir po to jau nelabai suprantu, žinau. Nu, ne, bet aš vasarą papaleiktų tas padangas tik vasarą. Nesuprantu aš. Aš jį mane įpaleiktų. Ką čia be pridursi? Už dyglius padangose vasarą gali būti anuliuojama techninė automobilio apžiūra ir tiek. O dabar keliamės į reklamą. Dabar mūsų ir jūsų dėmesio į reklamą, o po jos toliau laidoje. Žiūrėkite. Nuo ūktelėjusios žolės pasiutusios stirnos sukelia baisias avarijas. Šilutės plentu važinėja vairuotojai pučiantis virš 2 promilių. Ir aišku, mūsų laidos flagmanas filmuoja reido reporteriai. Visą tai ir dar daugiau jau po reklamos. Laida Reidas pristatė Einhell. Įrankiai meistrams. Jis nuolatinis tavo gyvenimo palydovas. Kai sieki profesionalumo. Kai nori pramogauti, jis sugeba nustebinti. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Laida Reidas pristato Einhell. Įrankiai meistrams. Gerai, kad nepabėgote nuo televizoriaus ekranų, nes dabar bus į ką paveizėti. Antroji reido dalis. Šilutės plente prie greičio slapinimų kalnelių priešais tragišką pėsčiųjų perėją girtas Ford Galaxy vairuotojas pasivijo Volvo ir barkštelio iš jo galą. Ten mačiau deklaracijos pasiūrą, tai ką jis ten bandė daryti? Bandė tvarkytis galbūt? Žinau, jis sėdėjo paskui atėjo, sako, tu man užkišai ir... Ir viskas. Tada užgirsiu taip. Bet jis jau matėsi, kad gatavas yra toks jau... Tai parvažiavus, kad jis net nežiūrėjo kelio, žiūrėjo kažkur. Aha. Tai aš sakau, jeigu nebūčiau pabėgęs, tai būtų dar blogiau. Būtų stipriau buvęs, tikrai, jo. Tai dabar, kaip jau tai jis tą mažą, tai dar su gazuojimu, žinau, žinau. Nu, tai 2-4-3 kokios promilės toks ir vairavimas, iš tikrųjų. Jūs sakėte, tas buvo. Nu, jo, jo. Čia dabar žmona atvažiavo turbūt. Jo, buvo, sustovo, jo, šita žmona, jie sako, kaip čia buvo, nu ką. Visko pasižiūrėti, bet... A, tai žmona netgi savo vyro avariją matė. Tėvas buvo važiavo, dabar visą mašiną, sakau, aš iš darbo žiūriu vyras, bet pažįstavo mašiną, ta prasme. Kokios promilės, tokios ir šnekos. 2,34 promilės alkoholio. Štai kiek pučiam pirmadienio popietę. Bet man nepatinka jūsų promilės, kaip piliečiai, žinokite. Kaip jis ir jis ten kitaip padarė tą avariją. Kaip aš padariau avariją? Palikite savo. Kaip aš padariau avariją? Aš neatsimenu jokios savo avarijos. Kad girtas, aš padaryčiau avariją, aš ne vienos avarijos neatsimenu. Nežinau. Bet 2,43 aš nežinau, pons. Nu, man tai nepatinka, kad mūsų mieste tai važinė tokia girti. Aš kaip pilietis šio miesto gyventojas kalbu, ką? Ir čia nėra mano asmeninis reikalas, žinok. Čia mūsų visų reikalas jau tampa. Pro šalį važiavo girtojo vairuotojo žmona, pamatė pažįstamą mašiną, sustojo, pastėro, nuvažiavo dokumento atvežti. Po to turbūt buvo namie kalbos. Radom atkur filmuotis, Šilutės plente. Ir dar aiškina, kad užkišo mat jam. Ką užkišo? Kas užkišo? Niekas nieko neužkišo. Gerti mažiau reikia, truputį mažiau. Antrąjį Klaipėdos ir Šilutės rajono gyventojams vėlavo spauda, kai avariją patyrė spaudos platinimo tarnybos darbuotojai priklausantis automobilis Volkswagen Passat. Incidentas įvyko Klaipėdos rajone apie 6 valandą ryto. Kai kelyje priekulė Kintai Kalviškių kaimo ribose avariją patyrė naujus laikraščius ir žurnalus vežęs automobilis Volkswagen Passat išvažiavo priešingai eismo pusę, nuvažiavo nuo kelio griovio, iš jo buvo išspriektas atgal ant važiuojamosios kelio dangos ir apvirto. Jeigu ne tas kelelis į namus, tai Passatas būtų tiesiog pasivažinėjęs griuvėjais, o dabar tai guli aukštyn dugnu. O tai gal jūs matėt, ta prasme, kaip čia buvo? Ne, aš jau pusę 6 jau žiūriu mašinas, pistodinėjai galvoju, kas čia yra dabar. Aha. Žiūriu, jis jau išlindęs buvo jau žmogus, galvo užsidėjęs į studiją. Sąmoningas buvo, viskas tvarkojo su jo, taip?
Ir jisai vis pas... Bėdom staigiai greitai, greitoje atvažiavo. Taigi 5 minučių, gal 10 minučių. Taip staigiai? Prikūloma, prikūliškai ir išveikia. Supratau. O čia jis anksčiau čia turbūt buvo. Ir jisai... Tiek būčiau girdėjęs, ar smūgį, ar su barškėjimą kažką. Ir jisai sakė, kad sirną pamaišė. Nu. Supratau. Automobilio vairuotojas Mindaugas išlindęs iš mašinos iš karto paskambino spaudos platinimo tarnybos savininkui, kad negalės atlikti darbo. Netoliese gyventojai žmonės iškvietė medikus ir policiją. Iš pradžių policija atvažiavo iš Šilutės. Pareigūnės prižiūrėjo tvarką, tol kol neatvažiavo Klaipėdos kelių policijos budėtojas. Vietiniai lingavo galvomis, tvirtinami, kad čia jos stirnos gyvenančios krūmuose po kelią laksto dešimtimis. Klaipėdietis Mindaugas išvežtas į ligoninę Uostamiestyje. Dūžtantys stiklai sužalojo vairuotojo galvą. Jam diagnozuotos daugybinės galvos žaizdos. Ar buvo jaunuolis girtas? Nes tokių įtarimų yra kilę, bus nustatyta po kraujo tyrimo. Klaipėdos kelių policijos biure dėl šios avarijos pradėtas tyrimas. Vėluojančią spaudą išvežėjo avariją patyrusio vairuotojo kolega, o štai stirnos pasiuto nuo tos staiga ūktelėjusios žolės, kaip kokie emigrantai laksto ir laksys baidydamos mus apsimiegojusius vairuotojus. Filmuoja reido reporteriai, o jie filmuoja daug. Štai gavome pilną pasipiktinimo laišką, kad kelyje Vilnius Trakai policijos automobilis itin šiukščiai pažeidė kelių eismo taisyklės. Vyrai rašys pasiaiškinimus mažiausiai, bet jiems žinokite, dėl teisingo reikalo galima kartais pažeidinėti taisyklės, jeigu ką. Gerosios viltės žiedė Vilniuje taip nevažiuosi, tai negyvensi. Ten greičiau jau išgyvenimo žiedas, kaip ir visas eismas Vilniuje, bet kokio piko metu. Vėl Vilnius. Pravažiavus Ukmergės ir geležinio vilkų sankryžą, moteriškė iš Hondos vairo sugalvos staiga persirikiuoti į kairę. Jei reikia. Pavojinga, bet reikia. Štai taip yra vairuojama sostinėje. Bet mes irgi geri. Čia, Klaipėdoje likę. Klaipėdoje taikos prospekte žalialapis, žalialvalgis ne tik kirto ištisinę liniją, bet ir nesulaukęs žalio šviesoforo signalo nukūrė sau su savo taburete per raudoną šviesą. Kita žalio lapo turėtojas eis pas komisarą tikrai. Herkaus Manto gatvėje pirmoje juostoje sustojo žmogus praleisti pėsčiųjų. Tai tas Volvo kairėje susiruošė pas komisarą tikrai. Komisarė, štai jo numeriai. FZH251. Kaunas su Kildių prospekto ir Tvirtovės gatvės sankryža. Vėlgi moteriškė šį kartą už roverio vairo sugalvojo, kad raudona tai ne ta spalva, kuri ją sulaikys. Visa laimė, kad reporteris nepradėjo judėti tik užsidegus žaliam šviesoforo signalui, bet uždelsė sekundę. Kita. Per raudoną pavarys ir Opelis Klaipėdoje. Dėmesio į ekraną kairėje. Na, arba mes nesuprantame, arba nematome, arba mes girti, taip vairuodami ir ne kitaip. Taikos prospekto ir Rūtų gatvių sankryžoje tas įvažiavimas į ir išvažiavimas iš vieno prekybos centro yra labai komplikuotas. Jeigu vieną dar išleido, tai kito neįleis Kęstutis niekada. Hau, jam reikia pačiam tiesiai važiuoti. O čia guzas prie jėkų žiedo vaidina visureigį. Jam gerai, jis visur telpa, jam kelių eismo taisyklės negalioja. Ir jam apskritai geriausia yra bekelė. Kretinga, Žemaitės alėjos ir Vilniaus gatvių sankryža. Audi A6 vairininkas šauna į dešinę kraštinę eismo juostą, iš kurios galimas posūkis tik į dešinę ir paspaudęs pedalą visiems per šoną nuvaro tiesiai ir nusiplauk mašiną. Audi, ar girdi? Klaipėda taikos prospektas, mėlėjai, jeigu pirmoje juostoje kažkas sustoja praleisti pėščioje, būkite malonus ir jūs tai padarykite. Tai liečia ir jūs, gerbiamas taksi vairuotojai. O štai taip vaikščiant po kelią Klaipėda Palanga, tai niekas neturi praleisti. Taip greičiau gali nudaužti, negu sustoti. Babulė, kur jūs einat? Ką? Kalotės savartinas tai uždarytas? Kretingalėje Opelis kairėn sukanti taip aplenkė per dešinę pusę, kad net nestabdė, tik dūmai ir rūkas pakilo ir viskas. Jau 14 sekundžių negirdėjote žodžio iš trijų raidžių BMW. Tai štai, prašau, Šilutės plento ir Baltijos prospekto žiedinėje sankryžoje, kokios dar markės automobilis tai gali padaryti. Aišku, kad BMW. Mylėjai, jūs kai reikiuotės, kur žiūrite, ką? Štai motorėlė su Opeliu Šilutės plente pavarė. Neva, pasitrauk, man čia reikia. Na gerai, prašau, jeigu jau taip. O kitas veikėjas su Volkswagen Vento taikos prospekte, o kur jums reikia, ką? Jūs gal norėjote tiesiai per žardės žiedą šauti? Na ir aišku, į savaitės pavairavimus pretenduoja automobiliai BMW. Liepų ir Šiaurės prospekto sankryžoje kairėn panoro sukti automobilistas iš pirmos juostos, iš kurios galima važiuoti tik tiesiai, ale ir užsimetė kaip koks vilkiko vairuotojas. O kitas BMW E60 monstras smiltelės ir laukininkų gatvių sankryžoje, ką ten daro, bando apsisukti per dvigubą ištisinę liniją, ir sankryžoje to negalėtų padaryti. Na, važiuojam pažiūrėti, kas per numerį. Komisarui jie patiks. FLR 033. Šiandien viskas, tikimės, kad nebuvome nuobodus, viliuosi, kad nebūsime nuobodus ir kitą antradienį pusę 9 vakaro. Būkite aplankyti. Sudie. Laida Reidas pristatė Einhell. Įrankiai meistrams.